Ekspertai vienbalsiai sutarė, kad nevaldoma korupcija visuomet stabdo ekonominę šalies raidą. Sveikatos priežiūros sektorius Lietuvoje dažnai įvardyjamas kaip vienas problematiškiausių. Tačiau retai kada pagalvojame, kad nuo kiekvieno iš mūsų sąžiningumo priklauso, koks jis bus. Korupcija medicinoje būna stambioji ir smulkioji. Stambioji – tai įvairūs susitarimai, kai proteguoja savo ar artimų bičiulių verslo interesai. Viešieji pirkimai iš esmės skirstosi į tris sritis – darbai, prekės ir paslaugos. Dabar visose šitose srityse, jeigu egzistuoja korupcija, atsiranda tam tikri neigiami faktoriai. Pavyzdžiui, darbuose, tai yra statybų darbuose, atsiranda tokie faktoriai kaip, pavyzdžiui, nebaigti statybų darbai, bet priimti, ko pasekoje organizacija turi dar kartelį mokėti tasme už tai, kad užbaigtų darbus, arba, pavyzdžiui, kokybė, visiškai netinkanti specifikacijos, netinkanti poreikio, užaktuojami daugiau darbų, negu realiai yra atlikta. Paslaugų srityje yra neužtikrinama paslaugų kokybė. Su prekiam vėlgi yra tas pats permokama, kokybė irgi yra neužtikrinama. Smulkiai korupcijai priskiriamas paprastas kišininkavimas, kai pacientas siekdamas sutrumpinti eilę, kad patektų pas specialistą, ar norėdamas gauti specifinę paslaugą, duoda gydytojui kyšį. Na, mano galiu įsitikinimu, gydytojas, jeigu jis jau atėjo į tokią profesiją, tai aš manau, kad tikrai yra labai aukšta profesija. Ir žmogus iš savęs vadinasi, nori tarnauti žmonėm, nori padėti žmonėm. Tai jeigu tu atini ir duodi pinigus, tasme, vadinasi, tu jo negerbi. Įvairūs nuomonės tyrimai rodo, kad visuomenės nepakantumas korupcijai didėja, tačiau ji visiškai bus sunaikinta tik tuomet, kai nebebus palaikymo iš visuomenės narių, jei žmonės bus sąžiningi ir netoleruos jokio kišininkavimo. Kiekvienas žmogus iš tikrųjų turėtų imtis iniciatyvos netoleruoti tokio dalyko. Nesvarbu, kokioje situacijoje tu esi. Jeigu tu esi, pavyzdžiui, įstaigos administracijoje, tas metu tu matai, kas yra neteisingai atliekama, tu turi turėtum imtis veiksmų, kad sustabdytum tos dalykus. Jeigu tu, pavyzdžiui, esi eilinis pacientas, vėlgi, neik, nemokėk tų pinigų, gydytojui į kišenę atskirai kažkaip. Dėl to, kad vienas dalykas, nedemoralizuok žmogaus, kitas dalykas, neiškreipyk rinkos, nekurkime bereikalo perteklinių eilių, nekurkime kažkokių tais mechanizmų, kurie iš esmės skatina degradaciją, o ne tiesiog normalų paslaugos suteikimą.